Šiandien žiniuose 1,5 šimto žuvusių, šimtai sužeistų. Šiandien Ukraina jaučiasi palikta viena. Tuo gotovai vojuvati razom z nami. Kas pasirengęs kovoti draugės su mumis? Nematau tokių, kas pasirengęs duoti garantijas, kad Ukraina kada nors bus priimta į NATO. Nematau tokių, visi bijo. Čiesno, visi bojati. Į Lietuvą atvyko amerikiečių pėstininkų kovos mašinos, šarvuotieji visureigiai, sunkvežimiai ir kita ginkluotė. Lietuva skuba perduoti Ukrainai daugiau kalašnikovų ir šovinių. 10 000 lietuvių susirinko į solidarumo su Ukraina akcijas, jau paukota 1,5 milijono eurų remti Ukrainai. Karo bėgliams iš Ukrainos nereikės prieglobšio prašymų, Lietuva jau pasirengusi priimti per 11 000 žmonių. Ministras Dulkys persigalvojo, pradinukams klasėse nebereikės dėvėti kaukių. Ir kad išnyktume kaip tauta, nebereikės nė karo, su kiekviena karta moteris gimdo vis mažiau vaikų. Nepaisant gražių pasaulio lyderių žodžių ir pažadų, nepaisant mūsų visų mojavimų vėliavėlėmis, Ukraina šiandien jaučiasi palikta viena. Nusivylęs neryštingų pasaulio lyderių, ypač Europos tūpčiojimų iki šiol faktiškai nieko realaus nesiimant, kad būtų bent kiek pristabdytas Kijevą atakuojantis Putinas, Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis tiesiai šviesiai pareiškė, kad jo šalis karo akivaizdoje jaučiasi palikta viena. Kto gotovai vojuvati razom z nami? Kas pasirengęs kovoti draugės su mumis? Nematau tokių, kas pasirengęs duoti garantijas, kad Ukraina kada nors bus priimta į NATO. Nematau tokių, visi bijo. Čiesno, visi bojati. Lietuvos premjerė sako, kad Zelenskio emocijas gali suprasti, tačiau jos nuomoniai iš tikrųjų Ukraina nėra palikta viena. Lietuva ir vakarai visų pirma, JAF ir Britanija ją remia ir toliau rems ne tik ekonominėmis, finansinėmis ir politinėmis priemonėmis, bet taip pat ir ginklais. Kaip valstybė, kuri tikrai daug dėmesio skiria Ukrainos situacijai ir jau ne šiomis dienomis, o gana ilgą laiką, ir kalbėdama apie Ukrainos europinę perspektyvą ir apie ir jos tokį aiškumą ir apčiopiamumą, ir apie dabar konkrečiai situaciją, kai Ukraina yra, na, kai prieš Ukrainą pradėtas yra karas, ir kuriam net ir kariauti Lietuva yra viena iš nedaugelio valstybių, kurios taip pat tiekia ir ginkluotę Ukrainos kariuomeniai. Tai aš nesutikčiau su tokio fakto konstatavimo, tačiau aš visiškai suprantu emocinį foną, kuriame, na, kurio aplinkybėmis prezidentui Zelenskiui tenka vadovauti savo šaliai. Ukraina nėra NATO narė, tą reikia suprasti labai aiškiai, bet atskiros NATO narės Ukrainai padeda įvairiais būdais. Yra labai aiškus poreikiai, kai kurie susiję su letalinė ginkluotė, kai kurie yra susiję su kita ginkluotė, kurią galbūt teikti yra lengviau ir tom šalim, kurios yra nusiteikusios neteikti letalios ginkluotės dėl kažkokių savo vidinių politinių sprendimų, tai mes šitą klausimą visuose formatuose keliame ir pabrėšime dar kartą, kaip svarbu yra padėti Ukrainai, nes tai, kad jinai nėra NATO narė, jos kovos nepalengvina. Tačiau ginklų reikia dabar, nes karinių pajėgumų, ypač kad galėtų apginti oro erdvę, Ukraina turi per mažai ir pasaulis tai žino. Tad nors pasaulio lyderiai dabar jau žada neregėto masto sankcijas Kremliui, ypač toliausiai nuo šio karo esantys amerikiečiai, pasak karo ekspertų, jos gerokai pavėluotos, suveiks neiškart ir Putino pajėgų iš oro ir žemėje atakuojamiems ir žūvantiems ukrainiečiams šiuo metu dėja nieko nebepadės. Antrą karo dieną jau šimtai žuvusiųjų, dar daugiau sužeistų. Vyčna pamėtim. Amžinas atminimas atidavusiems gyvybės už Ukrainą. Слава Україні! Героям слава! Naktį į Lietuvą atvyko JAV karių ir technikos dalyvauti pratybose kardo kirtis, pirmoji Jungtinių Amerikos valstijų kariuomenės, trečiojo kavalerijos pulko karių ir karinės technikos kolona Lietuvos sieną ties Kalvarija kirto apie 3 valandą ryto, pranešė Lietuvos kariuomenė.
tai pėstininkų kovos mašinos, šarvuoti visureigiai, sunkvežimai ir kita ginkluotė. Iš pradžių jie dalyvaus mokymuose Lietuvoje, paskui planuoja vykti į Latviją. Šios pratybos skirtos treniruoti JAV pajėgų gebėjimą šaltuoju metų laiku taktiškai perdislokuoti karinius vienetus į rytinį NATO regioną bei treniruoti sąveiką su sąjungininkais. Kardo kirtis didelio masto pratybų Europos gynėjas 2022 dalis. Jose taip pat dalyvaus JAV 12-osios karinės aviacijos brigados ir Jungtinės karalystės karališkųjų oro pajėgų kariai su kariniais transportiniais sraigtasparniais Chinook, atakos sraigtasparniais Apache, JAV oro gynybos būrys. Lietuvos oro erdvėje taip pat treniruosis Baltijos oro policijos misija šiuo metu atliekantis Lenkijos kariai su naikintuvais F-16 bei Jungtinės karalystės oro pajėgų kariai su naikintuvos Typhoon. Pagrindinis pratybų kardo kirtis akcentas Lietuvoje kitą savaitę planuojama bendra operacija. Per ją Kęstučio motorizuotojo pėstininkų bataliono kariai kariniais orlaviais bus perdislokuoti iš Pabradės į Kazlų Rūdos poligoną, kur atliks suplanuotus kovos veiksmus. Kremliaus kariuomenės užpultai Ukrainai Lietuva skuba perduoti karinės paramos. Šarvinių lemenių, šalmų, automatinių šautuvų Kalašnikov ir šovinių, pranešė krašto apsaugos ministerija. Siunta planuojama perduoti kuo greičiau. Tikslus ginklų ir ekipuotės vienetai neskleidžiami. Lietuva šiais metais jau yra perdavusi Ukrainai oro gynybos sistemų Stinger, šarvinių lemenių, termovizualinių stebėjimo įrenginių. Krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas vakar Facebook'e pasidalino ukrainiečių įrašų, kad vienas Rusijos pajėgų lėktuvas buvo nukautas panaudojus būtent iš Lietuvos gautas prieš lėktuvinės raketas. Dešimtis tūkstančių žmonių vakar vakare visoje Lietuvoje susirinko į Rusijos invaziją patiriančios Ukrainos palaikymo akciją Laisvė šviečia. Akcijos vyko visose šalies didmiesčiuose ir mažesniuose miestuose, tačiau didžiausias Ukrainos palaikymo mitingas vyko sostinėje. Renginys sostinėje prasidėjo prie Seimo, iš čia susirinkę žmonės patraukė Rusijos ambasados link. Minė nešė ilgą trispalvę ir Ukrainos vėliavą. Solidarumo akcijos dalyviai nešėsi vėliavas ir plakatus su užrašais taika Ukrainai, Putinai šalin rankas ir kitus. Nemažai lietuvių buvo apsigaubę Ukrainos vėliavomis, taip pat ir Vilniaus meras Remigijus Šimašius. Po eisenos Boriso Nemcovo skvere priešais Rusijos ambasadą vyko palaikymo Ukrainai renginys. Buvo sugiedoti Ukrainos ir Lietuvos himnai, įžiebti solidarumo laužai ir žiburiai. Į susirinkusiuosius kreipėsi Vytautas Landsbergis, Valdas Adamkus, kiti žinomi visuomenės veikėjai bei politikai, taip pat Lietuvoje gyvenantys ukrainiečiai. Apie 3 tūkstančiai žmonių į solidarumo su Ukraina akciją Laisvė šviečia susirinko ir Kaune. Ir čia plevėsavo abiejų šalių vėliavos, žmonės buvo pasipuošę Ukrainos atributiką, buvo gėdami himnai skanduojamos agresorių Putiną, smerkiančios replikos. Negalima leisti, kad Ukraina užkariautų Putleris. Putleri, lauk! Slava Ukrainė! Vis tik Putino žudomų ukrainiečių palaikyti atėję kauniečiai pasijuto kaip moralinio lyderio mieste neturintys našlaičiai. Mat pasigedo Kauno mero Visvaldo Matijošaičio. Kaip jau įprasta tokiais atvejais, mero niekur nesimatė, tik jo komanda. O gaila, nes tarp 3 Kauno miestų partnerių Ukrainoje ir vienas pirmųjų nuo agresoriaus nukentėjęs Charkivas. Tad Kauno meras eilinį kartą praleido progą tiesiogiai su miestiečiais pasidalinti, kad ir planais, kokią konkrečią paramą šio miesto gyventojams Kauno savivaldybė numačiusi teikti. Tuo metu lietuviai ne tik morališkai palaiko ukrainiečius, bet ir jau aukoja milijonus Ukrainą remiančioms nevyriausybinėms organizacijoms. 2 milijonus eurų lietuviai per 2 dienas paukojo vien Jono Ohmano įsteigtai Blue Yellow. Aukoja ir įmonės, ir pavieniai asmenys šiai organizacijai galite aukoti ir per init Facebook'o paskyrą. Už gautas lėšas Ukrainos kariuomeniai ketinama parūpinti degalų, transporto, bus perkami visureigiai, medicininė įranga, vaistinėlės, tariamasi su Ukraino žvalgyba dėl jai reikalingos elektronikos pirkimų. Lietuvos Raudonasis kryžius renkantis lėšas karo pabėgėliams iš Ukrainos informavo kartu su kitomis 4 nevyriausybinėmis organizacijomis Lietuvoje per parą surinkęs dar per 400 tūkstančių eurų. Apie tai, ką karas Ukrainoje reiškia ne tik ukrainiečiams, bet ir lietuviams, pasauliui bei pačiai Rusijai ir šios dienos komentare.
Nuo karo bėgantiems ukrainiečiams nebus privaloma prašyti prieglobščio, jie galės prašyti leidimo laikinai gyventi Lietuvoje arba nacionalinės vizos humanitariniais pagrindais. Tuo metu leidimus laikinai gyventi dabar turintys ukrainiečiai neprivalės išvykti iš Lietuvos praėjus 3 mėnesiams po leidimo galiojimo pabaigos. Leidimas laikinai gyventi Lietuvoje galioja 1 metus. Praėjus 3 mėnesiams po jo galiojimo pabaigos, jeigu nėra pagrindo prašyti naujo leidimo, ukrainiečiai iki šiol turėdavo išvykti iš Lietuvos. Šiuo metu leidimą laikinai gyventi Lietuvoje turi 30 tūkstančių ukrainiečių. Laukiant karo, pabėgėlių iš Ukrainos pasienyje su Lenkija jau pastatytos jiems skirtos informacinės palapinės. Šiandien savivaldybės ir valstybės institucijos jau galėtų priimti apie 10 tūkstančių pabėgėlių. Gyventojų besiregistruojančių, kad gali suteikti laikiną prieglobstį karo pabėgėliams iš Ukrainos daugėja kasdien. Sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkis skuba užbėgti įvykiams už akių, galimai išvengti situacijos, kai konstitucinis teismas būtų priverstas pripažinti, kad ankstesni jo veiksmai buvo antikonstituciniai, nelaukęs kitos savaitės, jo vakar pasirašė įsaką nuo kovo 2-osios pradinukams per pamokas nebedėvėti medicininių kaukių. Tiesa, vaikai mokykloje kaukės ir toliau privalės dėvėti, tačiau jų nebereikės pradinukams, kai patalpoje yra tik tos pačios klasės vaikai. Kiti epidemiologiniai reikalavimai lieka. Dalies ekspertų nuomonė tokie pusiniai, daliniai, pertekliniai arba pavėluoti Dulkio veiksmai tik erzina visuomenę ir neduoda jokios realios naudos. Privalomos kaukės mokyklose mažiems vaikams įvestos pernai gruodį, tai sukėlė dalies visuomenės pasipiktinimą. Dulkis šią savaitę sakė, kad peržiūrės apsaugos reikalavimus mokyklose, nes gerėja sergamumo COVID-19 situacija. Tačiau naujausi duomenys to nerodo. Vien per praėjusią parą Lietuvoje nuo COVID-19 mirė net 26 žmonės. Mūsų tauta nyksta, su kiekviena karta moteris gimdo vis mažiau vaikų, skelbia statistikos departamentas. 2021 gyventojų surašymo duomenimis, pernai Lietuvoje nuolat gyveno 1,3 milijono 15 metų ir vyresnių moterų, iš jų beveik 77% arba 997 tūkstančiai buvo gimdžiusios, jos pagimdė 1 milijoną 962 tūkstančius vaikų. Ir tai yra gerokai mažiau nei prieš dešimtmetį, mat 2011-aisiais naujagimių Lietuvoje buvo 11% arba 249 tūkstančiais daugiau. O prieš 20 metus 2001 metais mūsų šalies moteris pagimdė 1/5, ko ne 500 000 daugiau vaikų. Moteris gimusios 1980-84 metais vidutiniškai dar gimdė po 2 vaikus, o jauniausios kartos vidurkis tik 1 vaikas. Kaimo moteris gimdo jaunesnės ir daugiau vaikų nei gyvenančios mieste. Labai palaikome Ukrainą solidariai, tačiau šios dienos įvykiai tai signalas Rusijos žmonėms, kad jų toksai režimas veda jų šalį į pražūtį. Ir aš tikiu, kad tikrai yra žmonių taip pat mąstančių ir Rusijoje, ir kad jie supranta, kad režimas, Putinas savo režimą, kad išlaikytų savo žinioje, tai jisai tą gali padaryti tik per prievartą ir žmonių baimę. Ir tikrai tikiu, kad šitie įvykiai Ukrainoje labai greitai pasibaigs ir Ukraina ne tik kad nepalauš Ukrainos, bet ją kaip tik sustiprins. O Putino režimui tikiuosi, kad ši diena bus pabaigos pradžia. Vasario 26-osios naktį vietomis, o rytoj dieną daug kur trumpi krituliai, dieną vyraus nedideli. Naktį daug kur plikledis, vėjas naktį pietvakarių pereinantis į vakarų šiaurės vakarų, dieną šiaurės vakarų šiaurės 6-11 metrų per sekundę. Oro temperatūra naktį nuo 3 laipsnių šalčio iki 2 šilumos, dieną 2-7 laipsniai šilumos.